Šią vasarą leidomės į vieną iš įspūdingiausių kelionių mūsų gyvenime. Su dviračiais ištyrinėjome nuostabųjį Lofotenų kraštą. Vietą, kur kalnai sustinka su jūra, o kiekvienas posūkis atima žadą. Saulė švietė, dangus buvo giedras, o ore tvyrojo tikra kelionių dvasia. Tai nebuvo tik kelionė, tai buvo nuotykis, kurį prisiminsime visą gyvenimą. Pasiruošę, dviračiai paruošti, mantos prisikrovėm, nežinau, kaip į kokį pusmečio žygį važiuotumėm. Ir aišku, iškart pasakysiu, kad Kristina važiuoja su elektriniu, aš važiuosiu su normaliu, kojiniu dviračiu, o Kristina su elektriniu. Ir pažiūrėsim, kaip seksis, kokie skirtumai ir kokie panašumai, kokie pliusai, minusai, vieno ar kito, ir kaip sekasi suderinti kelionę su elektriniu ir su paprastu dviračiu. Tai bus mano pati pirmoji dviračio kelionė su visais šitais bagažais. Nežinau, kaip man seksis, bet turėtų gerai, kadangi galima įjungti turbo ir bus viskas labai gerai. Taigi, kelionė prasidėjo iš karto su nuotykiais. Tik tai susipakavome visus daiktus ant dviračio ir man reikėjo dar prisiveržti sėdynę dviračiai. Man reikėjo čia prisiveržti ir beveržiant nulūžo šitas varžtelis. Tas varžtelis nulūžo. Čia aišku yra jau naujos išdėtas. Bet buvo taip, kad nulūžo šitas varžtelis ir žodžiu, neturėjau nieko įkišti, reikėjo dar tą kitą išimti, nulūžusi galą, neturėjau įrankių, replių jokių. Tai biškiuką stresė buvom, važiavom į Budę, o dar šeštadienis visi užsidarinėja. Buvo suspėjom atvažiuoti į vieną parduotuvę, kur greitai paėmė man iš kito, sako, tenai naudotą detalę šito įdėsim ir greitai įdėjo, nemokamai padarėm. Tai vos išsigelbėjom, nes būtų visi planai nuėjo šunių ant uodegos, rytoj sekmadienis, nieks nedirba, būtų reikėjo laukti. Tai dabar viskas gerai. Išsipirkam biškuką maistuko, pasižiūrėjom kelte, kaip ten į keltą įvažiuoti. Ten Kristina dabar nuėjus į parduotuvę. Taigi, dabar jau galim surminti, kelionė tikrai prasideda. Ir be rūpesčių važiuosim į Lofotenus. Pirmą šitą keltą imsime į Lofotenų salą, bet ne į tuos Lofotenus, kur visi važiuoja, o imsime į Værøy. Tokia yra Værøy, kuri nėra susijungusi su visom Lofotenų salom, bet yra tokia atskira sala. Ir jinai yra tokia visai populiari iš tikrųjų, tenai važiuoja žmonės. Nes yra labai gražus žygis iki tokios salos, su tokiu baltų smėliu pliažu. Turbūt su dviračiais abejoju, ar ten užminsim, bet turbūt peškom važiuosim. O ta salytė tokia maža, kad ten su dviračiais nėra važinėti, tai ta sala bus aplankyta ne taip, kaip su dviračiais pasivažinėt. Šiaip tiesiog visą laiką norėdavom ten nuvažiuoti. Ten tiesiog kempinge apsistosim, paliksim dviračius ir varysime į tą žygį. va, pabiški varom į kalniuką. Kaip jau minėjau, čia yra
pati žymiausia šitos salos vieta, tas kalniukas viršūnėlė. Iš miestelio eina keliukas ir yra tunelis, kuris eina per kalną ir galime ten iš tikrųjų per tunelį važiuoti, bet jisai uždarytas. Gal jį naudoja ir kariuomenė. Čia yra kariuomenės bazė kažkokia ir ten viršų, kur palipsim, bus bumbuliukas toks. Ten jau žinai drono neišės man paleist, nes bus draudžiama. Va, per čia būtume išlindę. Ten ženkliukas stovi, kad negalima. Labas rytas arba gal jau netgi laba diena. Vis dar esam Verioj saloj, išmiegojam prie šitų tradicinių Lofoteno tokių žuvies galvų džiovyklių. Turim staliuką, dvirtį stovi, palapinę šičia. Ir yra toks dalykas, kad mūsų keltas į Lofotenus, į pagrindinius Lofotenus, kelia tik 10 val. Vakare šiandieną, tai visą dieną turim čia dabar prabūt, kažkur pralaukti, o toj Verioj saloj čia kaip ir, aišku, čia gražu, bet nėra čia labai ką ir veikti. Praktiškai čia tuščia, iki po 12 dabar kažkur apie 1 yra ir jie visi išvažinėjo, likom tik tai mes vieni ir dar lenkai kažkokie su busiku čia pasistatė, bet jie irgi išvarė. O praktiškai čia tuščia, visi išvarė į kalnus arba kažkur dabar čia žvejoja, gal kiti haikina, kiti guli pliažuose. Tai dabar važiuosim su dviračiais, pasižiūrėsim, kokie čia pliažai yra, gal kažką įdomaus rasim. Į kalną nebelipsim šiandieną, nes jau gana vakar pasilapėm. Irgi mes atvažiavom su dviračiais pasivažinėti po Lofotenus, tai važiuosim su dviračiais, šoksim ant dviratuko ir lėksim. Imam dviratį ir važiuojam, net neimsiu šalmą jaučiu. Čia ta salytė tokia labai mažytė yra. Jaučiu palieku šalmą ir važiuojam taip kaip yra. Something
Važinėjom po tą salą ir negalim patikėti, kokie grožiai, ta prasme, sunku palyginti su kitom šalim. Kristina sakė, kad Bahamai čia jai. Man tai nežinau, nesu matęs tokių. Na, aišku, Lofotenai, čia yra Lofotenai. Daug smėlėtų pliažiukų, tokių kalnai tokie smailus. Gatvytės geros, pasivažinėti, aišku, aplink visą salą nepažiūrėsi. Šitoje salos dalyje pakilo biškiuką vėjas. Bet biškiuką geriau važiuoti, nes tenai, kur buvome tame miestelėje, tai labai karšta, nes tas miestelis įsikūręs tokiam slėnė, aplinkų kalnai, vėjas neužpučia ir ten rodo, kad 16 laipsnių tik tai, bet ant tiek karšta, kad net neįmanoma išbūti. Tai va, čia biški geriau, kad vėjas pučia. Važiuojam. Privažiuosim iki tokios vietos, kur asfaltas baigėsi ir toliau nebevažiuosim, nes ten su mano dviračiu tu nepavažiuosim. Mačiau, kad kelias toks akmenuotas. Žiūrėkit, kokios gražios kapinaitės. Ilsisi ramybėje su tokiu vaizduku. Grinai vaizdas į vandenyną ir tenai matosi Lofotenai yra. Tenai yra Lofotenų sala. Šita aukščiausia uola yra dar viena salytė tokia, kuri yra gal netoli šitos salos, o už jos yra patys tie pagrindiniai Lofotenai, kur šiandien jau važiuosim vakare. Jau baigėsi asfaltas, bet važiuojam toliau per žvyrkelį. Tas žvyrkelis eina dar toli. Taigi, va čia buvo palapinė, dabar jos jau nebėra. Jinai jau supakuota į krepšius. Dabar kelsimės į Lofotenų pagrindinės salas. Keltas truks apie 1 valandą. Ir mums nusikėlus, iškart reikės vėl susirasti vietą palapiniai. Prie pat to kelto uostelio yra kempingas, kuriame abejoju ar vietą rasim. Tai gali būti, kad šiandieną reikės ir kažkur gamtoj susirasti. Labai gerai, kad saulė leidžiasi dar tik tai kokią 1 valandą, tai laiko bus turbūt.